Labą dieną, esu Ignas. Taip, jūs neapsirikote. Esu peršalęs. Retai lankausi vaistinėse ar poliklinikose, o ir vaistų pavadinimai man tikrai nieko nesako. Namų vaistinėlėje vaistų visada yra, jais pasirūpina žmona. Tačiau būtent dabar jį išvykusi ir sveikata tenka rūpintis pačiam. Gerai, kad namuose yra kompiuteris ir internetas. Suradau puikią svetainę www.vaistai.lt, kurioje pateikta daug naudingos informacijos apie vaistus, jų sudėtį, šalutinį poveikį, laikymo sąlygas, net kur jų galima įsigyti. Be to, svetainėje galima surasti gydymo įstaigų, būdinčių vaistinių adresų ir daug kitų naudingų dalykų. Manau, kad daugeliui pažįstama situacija, kai vaistinėlėje pamatai, kiek daug vaistų be pakuočių ir informacinių lapelių. Išeitis tik viena – paimti pirmus pasitaikiusius vaistus ir pradinėme svetainės www.vaistai.lt puslapyje, radus informacinį laukelį vaistų paieška, įrašyti vaistų pavadinimą ir spustelyti nuorodą ieškoti. Vaistų suradau, pasirodo, jų galima įsigyti įvairaus dydžio pakuotėse. Pasirinksiu pirmąjį variantą, nes jis man labiausiai tinka. Štai jau matau įsamios informacijos, tačiau dar paspausiu nuorodą informacinis lapelis, kad tiksliai įsiaiškinčiau, kaip reikia vartoti vaistus. Puiku, radau tai, ko reikia, bet gaila, mano turimų vaistų galiojimo laikas jau baigėsi. Teks pirkti naują pakuotę. Paieškosiu, kur yra artimiausia vaistinė. Kaip jau minėjau, vos tik radę ieškomus vaistus, galime sužinoti, kur jų įsigyti. Iš pateikto sąrašo pasirinku apskritį, rajoną, miestą ir mikrorajoną. Spusteliu nuorodą ieškoti ir jau matau sąrašą vaistinių, kur galiu nusipirkti būtent šių vaistų. Tikslius vaistinių adresus galima sužinoti paspaudus pasirinktos vaistinės nuorodą. Norėdami sugrįžti į pradinį svetainės puslapį, spaudžiame pasirinkčių juostoje esančią nuorodą pradžia. Pasirodo, vaistus galima surasti ir pagal negalavimą. Tai reikia pradinėme svetainės www.vaistai.lt puslapyje iš pateikto sąrašo įsirinkti aktualiausią. Ir teliks tik sužinoti, kokie vaistai siūlomi ir kur jų galima įsigyti. Taigi, tikrai daug naudingos informacijos apie vaistus galite rasti internete. Net ir adresus vaistinių, kuriuose galima įsigyti reikalingų medikamentų. Nepamirškime, kad prieš vartojant vaistus būtina pasitarti su gydytoju ar vaistininku. Būkime sveiki!